Verslo pulsas. Laida Verslo pulsas pristato investicijų ir verslo garantijos Invega. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, vėl malonu su jumis labintis, prie mikrofono Lina Lunieckienė, klausotės laidos Verslo pulsas ir šiandien mes kalbame apie riziką startuoti, investuoti ir laimėti. Lietuviškų startuolių startas verslo pasaulyje jau kurį laiką yra sėkmingesnis ir sklandesnis nei kada nors anksčiau. Inovatyvių idėjų kūrėjai turi solidžius globėjus ir patarėjus, tai rizikos kapitalo fondai, kuriuose dirba drąsius bei sumanios investuotojų komandas. Ir viena iš jų atstovų turime šiandien pas mus studijoje, kurią ir kalbinsime, man malonu pristatyti Viktoriją Vaitkevičiūtę, CoInvest Capital fondo vadovė. Šis fondas būtent investuoja valstybės per Invega jam patikėtas lėšas, skiriamas Europos regioninės plėtros fondas. Sveiki, gerbama Viktorija. Sveiki. Apskritai, CoInvest Capital, ar ne? Apie ką jūs? Mes čia prišlaidoje tokius apšildomus klausimus apsikalbėjome. Kas jūs per fondas, kokia jūsų misija, kaip jūs veikiate, kaip jūs šiandien gyvenate? Papasakokite, mums įdomu išgirs būtų. Tai pradėsiu nuo to, kad CoInvest Capital yra rizikos kapitalo fondas, kuris investuoja į įmonės kartu su verslo angelais. Šito fondo veikimo principas yra toks, kad mes už tam tikrą investuojamą sumą į įmonę gauname dalį įmonės, į kurią investuojam akcijų. Tai reiškia, kad nusiperkame tam tikrą įmonės dalį. Aš noriu tik tai pasitikslinti, jūs investuojate tik į startuolius? Mes investuojam daugiausiai į startuolius, tačiau investuojam ir į įmonės, kurios veikia nebūtinai susijusia su technologijomis, tačiau turi kažkokias savyje inovatyvumo, socialinės apraiškas ir panašiai. Tai mes truputį veikiame plačiau negu tradiciniai rizikos kapitalo fondai, kurie daugiausiai investuoja į technologinės įmonės, tos vadinamosius startuolius. Taip, tai kai mes investuojame į įmonę už tas lėšas, įmonė plečia savo veiklą, vysto ir tobulina savo kuriamą produktą ar paslaugą, augina pardavimus ir taip kartu augina įmonės vertę, o tuo pačiu augina ir investuotojų turimo akcijų paketo vertę, nes mūsų tikslas ateinant įmonę yra ją užauginti, o pardavus savo akcijų paketą už brangiau, taip užsidirbti pelną iš tos įmonės. Tai mūsų toks yra bendradarbiavimo su įmonėmis tikslas, kad mes ateinam investuojam lėšas, už kurias tos įmonės užaugina tų investuotų lėšų vertę ir įmonė užaugus, o pasitraukus investuotojam visiems turi būti abipusė nauda. Ir jūs šitoj vietoj Invegos lėšas irgi, tai valstybinės lėšas taip, irgi investuojate. Taip, tai ir mes būtent nuo to tik tai turtėja, ar taip, ne? Tai mes būtent investuojame, kaip ir minėjote, Europos Sąjungos struktūrinių fondų lėšas, nacionalinės lėšas, kurias valstybė investuoja per Invegą į mus. Ir mūsų tas pagrindinis tikslas visada yra kažkokį rinkos trūkumą padengti, nes mes esam tos fondas, kuris gali keisti savo investavimo strategiją priklausomai nuo to, ko reikia tuo metu rinkai, startuolių rinkai ir panašiai. Tai dabartinis mūsų pagrindinis tikslas yra investuoti į tas įmonės, kurioms labiausiai trūksta finansavimo, pradinės stadijos įmonės, ir mes turime dar vieną iš tikslų, tai verslo angelų rinkos auginimą. Mes skatiname verslo angelus, fizinius ar juridinius asmenis, investuoti savo asmenines lėšas į įmonės. Ir mes tą skatinimą darom per papildomą tokią naudą, kaip savo grąžos iš investicijos ribojimą. Tai kaip pasitraukiam iš įmonės, parduodam įmonės akcijas. Ir jeigu tas pasitraukimas būna sėkmingas, tai reiškia, mes parduodam už daugiau tas įmonės akcijas, negu patys mokėjom. Tai mes savo gražą daliname su tais investuotojais, kurie kartu su mumis patikėjo tą įmonę, į kurią kartu investavome. Tai tokia yra nauda tiek startuoliams, į kuriuos investuojam, tai yra įmonėms, tiek ir investuotojams, kurie investuoja tas įmonės. Viktorija, jūs užsiminėte apie tam tikras įmonės, kurias investuojate. Pavyzdžiais gal galima, gal orientuotis, kokios tos įmonės yra, gal yra kažkoks portfelis,
portretas įmonės, kuri yra patraukli ir kurią jūs renkatės kaip potencialiu? Taip, pradžiai mes investuojam į labai platų spektrą įmonių, į labai skirtingas sritis. Tai šiuo metu mes esam investavę jau beveik 10 milijonų į 25 įmonės. Tai tos įmonės veikia nuo tradicinės pramonės sričių, tai maisto, gėrimų, mezgimo, elektronikos sričių ir iki giliųjų technologijų, dirbtinio intelekto, energetikos, edukologijos sričių. Tai čia galiu ir visas tas mūsų bendrovės iš tikrųjų vardyti, kad pamatytumėt, koks yra tas platus mūsų investavimo strategija. Tai tarp mūsų investuotų finansuotų įmonių yra tokios įmonės kaip Contribee paramos rinkimo platforma. Man atrodo, jūsų klausyta irgi gerai ją žino. Tada Mindletic darbuotojų emocinės sveikatos programėlė, Discontract paslaugų teikimo ir radimo platforma, Teachersly Tech platforma skirta mokytojų mokymui, būtent technologijų mokymui, medicinos startuoliai Ligens, Oxipit, Cambridge Phenotyping ir Zaiv, jie visi veikia skirtingose sritise, vieni radiologijos, kiti kardiologijos, bet būtent palengvina įvairių medicinos darbuotojų darbą. Tada turime energetikos startuolius kaip Imbalance Grid, Inion ir Viezo, kurie būtent dirba su atsinaujinančia energija, padeda ją kurti arba optimizuoti jos paskirstimą. Ombučia gėrimų gamintojos, tada vabzdžių auginimo skaitmenizavimo platforma Kogastro, dirbtinio intelekto platformos, Islucid, Attention Insight, kurie padeda dirbtinio intelekto pagalba supaprastinti tam tikrus sprendimus įmonėse, marketingė ir panašiai, mobilių skambučių sprendimas Mormins, autonominio mobilumo sprendimus siūlanti Rubedo sistemos, kuri būtent padeda programuoti robotų darbą, tvarių rūbų gamintoje The Naughty Ones, kurie įdarbina regionuose vyresnio amžiaus moteris, tai taip skatina būtent tą socialinę įtraukti, išmanaus trintuvo gamintoje Milo Appliance ir miško aukciono platforma Forest Global. Tai mūsų tas investavimo sritis yra labai plačios, kaip ir sakiau, nuo tradicinių iki tikrai jau tų sunkiųjų giliųjų technologijų. Iš tiesų, puikia kompanija, čia mes išvardinote, išlistingavote, bet kaip atkreip jūsų dėmesį? Vat kaip man patekti tarp tų komandų, ar ne, tarp tų įmonių, kurios patkreiptų jūsų dėmesį ir taptų jums patrauklia kaip investicinė platforma? Ką aš turėčiau padaryti, būdamas startuolis, pavyzdžiui, ar ne, nes mūsų tema šiandien labiau per startuolių prizmę. Startuoliam visų pirma reikėtų su mumis susisiekti, kad mes žinotumėm apie juos, kad jie pristatytų savo veiklą, ką daro, kiek yra padarę ir panašiai. Kada atkreipia daugiausiai investuotojų dėmesį, tai būtent tada, kai yra daug padaryta paties startuolio komandos, kai yra produktas išvystytas iki tam tikro lygio, kuris gali būti kaip produktas arba paslauga, jau gali būti teikiama. Jau turi būti sukurtas, ar ne? Tai vis dėlto turi būti sukurtas, jeigu kalbam apie mūsų fondą. Jeigu kalbėsim apie akceleravimo fondus, preakceleravimo fondus, tai gali būti ir idėjiniai verslai arba tam tikros tas minimalus produktas, kurį galima jau pradėti testuoti rinkoje, bet kreipiantis į rizikos kapitalo fondus, vis dėlto turėtų jau būti didžioji dalis darbo atlikta ir daugeliu fondų jau irgi yra svarbu, kokios yra tos pajamos vis dėlto iš tam tikro produkto ar paslaugos pardavimo, nes taip tik tai galima matuoti viena iš dedamųjų, pagal kurią galima matuoti to produkto sėkmę. Anksčiau investuotojai daugiau laiko skiria komandos, technologijos, verslo plėtrumo, angliškai tai vadinamas scalability vertinimams, o dabar vis dėlto pradeda tą didesnį dėmesį skirti įmonės vertinimui pačiam, investavimo sąlygoms, pajamų generavimo galimybėms, pelningumui ir be abejo pasitraukimo iš tos investicijos galimybei, nes kartais tu investuoji, bet kada bus ta nauda ir
koks bus tas išėjimas iš įmonėms, dažnai būna paliekama ateičiai. Tai dabar jau tai yra įvertinama jau prieš investuojant į įmonę. Aišku, viskas gali pasikeisti, o ir keičiasi, nes tie planai investuojant į tas pradinės stadijos įmonės, jie keičiasi kartais kas mėnesį. Tai labai sunku suprognozuoti, bet bent jau preliminarus įsivaizdavimas, kaip ta įmonės vertė bus auginama ir kaip iš jos investuotojas galės pasitraukti, yra vis dažniau svarstoma pačioje pradžioje prieš investuojant įmonę. Viktorija, kada tas lūžio taškas, kad investuotojas supranta, kad jau reikia pasitraukti? Labai, man taip, vat, jūs sakot, pasitraukimas, jūs matot jau net prieš investuojant. Tai yra kažkokios, tai kažkokios formulės kažkokios yra, kuris jūs apskaičiuojat, ar tiesiog... Būtų labai gerai, jeigu būtų formulės. Tai jau dažniausiai tai yra palanki situacija. Palanki situacija rinkoje, palanki situacija tam tikram produktui ar paslaugai, kai būna, tarkim, vat, paprasčiausias pavyzdys, kai mes pasitraukėm iš vienos iš įmonių, iš savo, į kurias investavom, tai mes pasitraukėm prieš 1.5 metų ir tai buvo įmonė Interaktio, jie teikia nuotolines vertėjų paslaugas be jokių be vertėjų esančių tam tikroje vietoje, tai renginių didelių organizatoriai naudojasi paslaugomis jų. Tai pandemija buvo viena iš priežasčių, kodėl ta įmonė užaugo, turėjo greitai plėstis, turėjo priimti daugiau darbuotojų ir kartu prisitraukė ir strateginius investuotojus, kurie nusprendė, jog ta įmonė yra verta didesnių investicijų ir tuo pačiu mes, buvę investuotojai, pasinaudojame tą progą ir pardavėme savo turimą akcijų paketą. Tai, žinot, tai susideda iš daug aplinkybių, kaip ir sakiau, formulės tokios sėkmingos nėra ir tu susiplanuoti, kada tu tiksliai išeisi iš įmonės, irgi negali, nes turim pavyzdžių, kad pasitraukė ir po poros metų investuotojai. Ir kartais tas buvimas investuotojų trunka ir daugiau negu 10 metų. Tai šito suplanuoti labai negali, bet tai būna toks pajautimas, susitarimas su įmone, kada yra tas tinkamiausias metas parduoti. O koks likimas tų įmonių, iš kurių pasitraukėte, ir jos sėkmingai tęsia savo veiklą, ir jos sėkmingai stojasi, plečiasi, ar yra ir nelabai sėkmingų istorijų? Startuolių pasaulyje mes turim vieną pasitraukimą, kuris buvo toks sėkmingas, nes dažnai pasitraukimai būna ir nesėkmingi, tai yra arba už tą pačią kainą parduodamos įmonės, arba jos nebepritraukia tolesnių investicijų ir tiesiog bando veiklą vystyti iš generuojamų pajamų, tai apie augimą nėra tiek daug galvojama, kiek labiau apie išgyvenimą. Tai tom įmonėm irgi sekasi įvairiai, nes startuolių pasaulis toks yra, kad vieną dieną tu gali jau galvoti, jog įmonę reikia kaip ir nurašyti balansinę prasme arba bent jau palikti ramybėj tam tikrą laiką, kad jie ramiai būtų ir bandytų išsispręsti savo problemas. Bet kitą dieną tu gali gauti puikių žinių, jog jie sudarė kažkokį kontraktą arba pasikeitė situaciją rinkoje, kažkas juos atkreipė iš didesnių ar investuotojų ar įmonių, kurios gali tą produktą įsigyti dėmesį ir tada situacija kardinaliai keičiasi. Tai mes kaip investuotojai turim savo tos mėnesinius visą laiką atnaujinimus įmonių veiklų, kaip jiems sekasi. Tai taip ir būna, kad tu vieną mėnesį, kaip aš sakau, esi top 5 geriausias, paskui top 5 prasčiausias. Įvyksta gyvenimas. Įvyksta gyvenimas. Ir tai natūralu. Tai dėl to ir mes turim tą situaciją, kai 10 iš 11 įmonių vis dėl to neduoda tos gražos investuotojams, kokios jie norėtų. Tai dėl to reikia labai diversifikuoti savo portfelį. Na, bet žiūrėkit, ekonomikos investicinių ministerija skelbia, kad mūsų startuolių sėkmė lydė ir kad vien pernai pritraukta virš 400 milijonų eurų investicijų, tai tikrai nemenkos sumos, ir jūs taip pat sakėt, kad auga ir verslo angelų skaičius, ar ne? Ar toks tempas išliks ir toliau? Kaip jūs matytumėte ateities projekciją šioje vietoje? Taip, tai tie duomenys yra ne šių metų, tai augo visa bendruomenė kartu, tiek startuolių, tiek investuotojai juos, verslo angelų bendruomenė per pastaruosius 3 metus užaugo
manau, 10 kartų, nes ir jų investicijos išaugo mažiausiai 10 kartų. Šis augimas natūraliai turėtų lėtėti, nes kai išsivysto tam tikrą bendruomenę, jau jos augimas būna lėtesnis ir toks stabilesnis. 2020 ir 20 metai buvo dosnų sandorių skaičiumi ir ne tik mūsų fonde, nes mūsų fondas pernai investavo 13 investicijų atliko įmonės. Šiais metais mes planuojame turėti 6 investicijas, tai tie metai buvo rekordiniai tiek pas mus, tiek Lietuvoje, tiek ir pasaulyje, ir tai rodo, kad startuoliai pritraukė rekordinės investicijos, o tarkim vienaragių įverčius, tai yra 1 milijardo vertės įmonės pasiekė daugiau negu 2 gubai tiek įmonių, kiek iki šiol per tuos 2 metus, taip pat didesnius negu 10 milijardų įverčius pasiekė keliasdešimt, 10 taragių tų vadinamų, ir 100 taragiai netgi atsirado, kurių vertė peržengė 100 milijardų eurų. Tai atrodo, kad pandemija, kadangi tai buvo pandeminis laikotarpis, neturėjo ilgalaikių pasiekmių visam šitam startuolio ekosistemos augimui. Tačiau dabar tiek geopolitinė, tiek ekonominė padėtis jau pradeda daryti įtaką ir Lietuvos startuoliams, nes pasirodo pirmosios žinutės apie didesnius technologijų kompanijų darbuotojų atleidimus. Taip pat ir savo portfelyje matėme jau ne vieną atvejį, kai dėl metų pradžioje prasidėjusio karo apstojo ir nustojo tam tikros dėrybos su užsienio investuotojais. Bet tai gal mes dabar kaip ir prieš laidą analizavom, kalbėjom, kaip vis dėlto yra ta situacija, kokia būsena, kokios nuotaikos tiek pas startuolius, tiek pas investuotojus. Bet gal mes dabar grįžtam į tą šiek tiek racionalesnę būseną, gal prieš tai buvo truputėlį išauta per aukštai ir per toli. Kaip jūs matot šitą kampą? Manau, kaip ir visose besivystančiose rinkose, turiu omeny startuolių rinka, jinai buvo kaip ir nauja, visi augo, atsirado daugiau, buvo sukuriama daugiau rizikos kapitalo fondų, tai natūraliai, kad ir investicijos į jas daugėjo, į tos startuolius, verslo angelai aktyviai pradėjo investuoti, tai natūralu, kad o tų naujų verslo idėjų, jų tiek daug taip sparčiai neaugo, tai natūralu, kad ta konkurencija iškėlė ir įmonių vertes, ir galbūt kartais būdavo investuojama per greit priimant sprendimus, tiesiog bandant paimti patį geriausią, kaip sakant, nuskintą vyšnę kuo greičiau ir kuo pirmiau. Tai natūralu, kad dabar tas visi pasimokė iš klaidų, o tų klaidų visi darome ir darysime, bet vis dėlto mokomės iš jų. Ir manau, kad taip, tai pradės, kaip ir sakiau, pradės investuotojai labiau vertinti tas įmonės, kurios tikrai gali generuoti pelną, o ne tik tai kurti labai gražų produktą, kuris gražiai atrodo, bet galbūt niekam nėra reikalingas. Perspektyvą ir potencialą, taip, ar ne? Jūs pati esat investuotoja. Įdomu, per jūsų asmeninę prizmę, pavyzdžiui, kokia jūsų įdomiausia, na, sėkmingiausia, galbūt nebūtinai sėkmingiausia, gal tikrai, bet tikrai istorija, kurią norėtumėt pasidalinti, kaip asmeniniai investuotojai. Kokį patarimą gal galėtumėt? Tai šiuo metu, kadangi fondas investuoja startuolius, aš pati investuoti negaliu, nes tokios yra taisyklės, mes negalim konkuruoti su fondu, interesų konfliktas ir panašiai. Tai aš savo portfelį diversifikuoju kitur, tai ieškau alternatyvų, investuoju į viešai platinamas įmonių obligacijas, akcijas, taip pat investuoju į sutelktinio finansavimo platformas, tai per jas ieškau tam tikrų projektų, kurie atrodo įdomesni. Tai tokių kaip ir sėkmės istorijų negaliu kažkokių papasakoti, bet man atrodo, kad mano tas portfelio išdėliojimas man pačiai atrodo geras ir galbūt potencialiai sėkmingas, nes aš diversifikuoju visas investicijas, stengiuos padalinti tam tikromis lygiomis dalimis į skirtingas investavimo kryptis. Tai tuo pačiu principu iš tikrųjų vadovaujamės ir investuodami fondo lėšas, kad reikia kuo į skirtingesnės įmonės ar skirtingesnės platformas ir formas investuoti, ir tada kažkuris
iš tų produktų greičiausiai tam tikrų metų, nes žinot, irgi ir tas investavimas yra toks, kai vieną dieną atrodo sekasi gerai, kitą dieną prasčiau, tai tiesiog irgi tu pasirinki laiką, kada verta pasitraukti, o kada ne, kada reikia kantrybės išlaukti tos sėkmės. Ar šiandien geras laikas investuoti, nes iš vienur girdime, kad taupykite, ruoškitės, ateina sunkus laikai, kiti kalba apie investicijų potencialą. Kaip jūs matote, ar šiandien tas laikas, kada investuoti reikėtų, ar nereikėtų? Taip, tai daug yra tų teorijų, bet manau, kad investuoti reikia tada, kai yra žemiausios kainos. Pirkti reikia, kai yra žemiausios kainos, parduoti, kada yra brangiausios. Tačiau ta visuomenės psichologija, jinai atrodo veikia kitaip. Čia masinis toks, ar ne? Taip, kai yra blogai, kaip tu gali dar ir investuoti tuo metu. Taip, bet iš tikrųjų laimi tie, kurie tą riziką prisima ir pabando iš nesėkmingos situacijos padaryti sėkmingą ir išvelgti potencialą sėkmės. Tai investuoti galima visada, ar ne? Tik tai protingai ir su kantrybė. Pastoviai ir ne tik, kad įdėti ir tada laukti 10 metų, kas vyks su to, bet reikia investuoti pastoviai, diversifikuoti ir tada laukti geriausias progos tą investiciją parduoti. Ir Viktorija, baigiantis mūsų laidai, dar grįžkim prie startuolių. Paskutinis klausimas būtų apie mūsų startuolių apskritai potencialą, apie kaip jie galimai toliau plėtosis mūsų šitą rinką, lyginant su kitomis šalimis, labai įdomu, aišku, pasižiūrėti pasaulyje, kaip jūs matote? Tai šiuo metu mes turim tokią situaciją, kai rinkoje trūksta šiek tiek rizikos kapitalo fondų, nes daugelis jų jau yra suinvestavę lėšas ir investicijų startuolius kaip ir pradeda trūkti. Taip pat susiduriam su situacija, kai užsienio fondai, kurie prieš pandemijos metu labai žiūrėjo į mūsų regioną ir į mūsų regiono startuolius, tai jie truputį atsitraukė tiek dėl ekonominių, tiek geopolitinių priežasčių, tai mūsų startuoliam pradės trūkti tų didesnių investicijų, nes užsienio fondai dažniausiai investuodavo didesnės sumas negu lietuviški fondai, tai mes šiuo metu irgi kalbam su ekonomikos inovacijų ministerija ir Invega, kad galėtumėm kartu su fondais investuoti didesnės sumas įmonės, kad mūsų regiono startuoliai, šalies startuoliai būtų konkurencingesni, tiek regione, tiek ir pasaulyje. Tai manau, kad tos tendencijos, žinot, kartais būna ko daugiau investicijų ar investicijų taikinių, tų vadinamų, tai šiuo metu turim tą situaciją, kai galbūt trūksta investicijų, bet aš tikiuosi, kad šita situacija greitai pasikeis ir matysim Lietuvoje naujus fondus, kurie investuos į startuolius ir taip prisidės prie jų augimo. Nesustoti, turit idėją, tik tai pirmin, bandyti. Taip, idėjas visada reikia įgyvendinti, o jau paskui ieškoti sprendimų. Ačiū Viktorija Jums už pokalbį. Žinių radijo klausytojams noriu priminti, kad šiandien verslo pusės svečiavosi Viktorija Vaitkevičiūtė, CoInvest Capital fondo vadovė. Dėkui Jums. Ačiū. Laidą vedžiau aš Lina Vnieckienė ir toliau likite su Žinių radiju. Gražių Jums dienų. Laida Verslo pulsas pristato investicijų ir verslo garantijos. Invega. Verslo pulsas.